Labas rytas. Nasdaq vardu sveikinu visus susirinkusius į šią simbolinę ceremoniją pažymėti Ignitis grupės akcijų prekybos pradžią Nasdaq Vilnius biržoje. Šią trumpą ceremoniją vesime lietuvių ir anglų kalbomis. Good morning. On behalf of Nasdaq, a warm welcome to our international audience. We'll be holding this bell ringing ceremony to mark the debut of Ignitis Group shares on Nasdaq Vilnius in Lithuanian and English. So please bear with us. Varpo dūžis, simboliškai žymintis naujos bendrovės ateimą, visada yra mieliausia muzika biržai ir tikiu visai kapitalo rinkos bendruomeniai. Šiandien jis ypač skambus. Nes įgyvendinusi 450 milijonų eurų tarptautinį viešai akcijų platinimą, Ignitis grupė žengia į Baltijos rinką kaip vertingiausia listinguojama bendrovė visame regione. Vieša prekyba Ignitis grupės akcijomis pažymėtomis simboliu IGNL1 prasidės jau visai netrukus. Išleidusi naują akcijų emisiją, Ignitis grupė pritraukė investicijas ne tik į bendrovę, bet ir į Lietuvos kapitalo rinką ir visą Baltijos regioną, kuris ryškiau suspindėjo tarptautinių investuotojų žemėlapyje. Dėl to ir kitoms bendrovėms, valstybės valdomoms ar privačioms, šios investicijos taps lengviau pasiekiamos. Itin svarbu ir tai, kad Baltijos investuotojai, pensijų ir investiciniai fondai bei gyventojai gavo patrauklę galimybę investuoti ir uždirbti gražą namų rinkoje. Tikime, kad šis žingsnis į akcijų rinką bendrovai suteiks papildomą postumį sėkmingai gyvendinti ambicingą atsinaujinančios energetikos strategiją, veikti skaidriai ir efektyviai, bei kurti dar didesnę vertę savo akcininkams, klientams, darbuotojams ir visuomeniai. Ignitis grupė turi viską, ko reikia tapti Baltijos rinkos žvaigžde. Ne tik didžiausia ir likvidžiausia, bet ir skaidriausia ir tvariausia bendrovė. Tai to norime nuoširdžiai ir palinkėti. Sound of the bell is always the most beautiful music to the ears of the stock exchange and those of the capital markets community. Today it is especially resonant as it marks the debut of the most valuable listed company in the Baltic region, Ignitis Group. The Lithuanian state-owned energy company Ignitis Group embarks on its journey of a publicly traded company, listing on Nasdaq Vilnius under the symbol of IGNL1. With its 450 million euro international public offering, not only has Ignitis Group attracted fresh capital to the company, it firmly put Lithuania and the Baltic region on the international investors' radar. It will help increase the Baltic footprint in international benchmarks and will open doors to other companies, state-owned and private, to access wider pool of capital. No less important that Baltic institutional and retail investors got an attractive opportunity to invest and earn returns in their home market. We trust that this entry into the stock market will be another catalyst for the company to successfully execute its green energy strategy, excel in ESG, and create even greater value for its stakeholders. Ignitis Group has all that it takes to become the blue chip of the Baltic market, not only the largest and most liquid company, but also a leader in transparency and sustainability. We heartfeltly wish that. And now I would like to invite the minister. What is of utmost importance, it means more inner energy to achieve, to dream, and implement even more. So since I am a representative of the main
stakeholder of the company, and the company comes from Lithuania, so let me speak in Lithuanian as well. So, kaip pavyko pasiekti tokį rezultatą nuo idėjos, drąsios idėjos, iki įgyvendinimo, sėkmingo įgyvendinimo per tokį trumpą laiką? Na, kaip jau ir sakiau, kad jeigu sutampa tikslai šalies, nacionalinė strategija energetikos nepriklausomumo, įmonės strategija, finansų ministerijos lūkesčiai ir tikrai buvo labai aiškus konsensusas dėl tikslų, na, tai iš tikrųjų lengva. Tai istorinis įvykis ir ką jisai reiškia? Jisai tikrai reiškia daugiau investicijų į žalią energetiką, daugiau investicijų Lietuvai, tai reiškia daugiau energijos ir svajoti drąsiai ir įgyvendinti. Ir žinoma, tai ypatingai svarbus įvykis kapitalo rinkai. Tai mes pradedame sekantį dešimtmetį ir sekantis dešimtmetis bus didelių investicijų, atsakingų investicijų, visiškai kito lygio skaidrumo, komunikacijos, nuoširdumo ir etikos amžius, kurį Ignitis kaip pradėjo, taip ir tęs toliau per sekančius dešimtmečius. Tai džiaukimės visi, švęskime, nes Baltijos šalis ir Lietuva šiandien laimėjo didžiulę pergalę. Kai tokio masto bendrovė ateina į vietinę Baltijos vertybinių popierių rinką ir pritraukia beveik pusę milijardo eurų į kapitalą, tai jau yra sėkmė ir reikšmingas įvykis mūsų rinkoje. Buvo labai gerai išgirsti, kad visi Baltijos šalių mažmeniniai investuotojai, kurie norėjo įsigyti akcijų per viešą platinimą, galėjo tai padaryti ir tapti valstybės valdomos įmonės investuotojai. Investavimo kultūra neatsiranda per naktį ir neatsiranda per vieną IPO. Ji formuojasi palaipsniui ir ją reikia nuolat skatinti. Mes tikime, kad Ignitis platinimas, atvėręs naujas investavimo galimybės, prisidės prie didesnės visuomenės susidomėjimo investavimo akcijų rinkose. Norime visus pasveikinti su šiuo neįliniu įvykiu mūsų Baltijos rinkoje, taip pat poną ministrą ir jo komandą Finansų ministerijoje, Darių Maikštėną ir jo komandą, taip pat bendrovės stebėtojų tarybą bei IPO patarėjų komandas. Pasikartosiu Armintos žodžius, kad norime palinkėti bendrovei pasiekti visų numatytų tikslų, vystant savo verslą ir ypač žalią energetiką. Bet aišku, ir aktyviai, ir atvirai bendrauti su visais investuotojais, jeigu jie būna maži ar dideli. Ir šiandienos varpo dūžis simbolizuoja ilgo ir tikėkimės sėkmingo kelio pradžią. Tik pradžią. When the company of this size comes to the Baltic capital market and on its way attracts almost half a billion euros in the international markets, it is already a success and grand event. It was good to hear that all Baltic retail investors who wanted to acquire the shares of Ignitis Group could do so. This is only the second time in Lithuania's history that the population can subscribe to the shares of the state-owned company during the IPO. We believe that Ignitis IPO will contribute to the promotion of investment culture not only in Lithuania, but also in all Baltic region. We would like to congratulate everyone with this extraordinary event on our stock market. Mr. Minister, as the representative of the main shareholder, the company CEO Darius Maikštėnas and his team, the company's supervisory council and IPO advisors teams.
We wish the company to reach its ambitious business goals, especially in green energy, and actively and openly communicate with all investors. Today's bell marks the start of a long and hopefully successful journey. Now I would like to invite Mr. Vilius and Darius to the scene, and Arminta, and bell the ring, opening of our first trading session. Dar norėčiau teikti tokį simbolinę dovanėlę mūsų nedidelę.